Gamintojas, apie kurį šiandien autoplius.lt apžvalgoje papasakosiu jums, startavo dar praeito amžiaus pradžioje. Tiesa, pradžioje jis buvo ne automobilių, o motociklų gamintojas. Kiek vėliau jis perėjo prie automobilių, o po antro pasaulinio karo netgi turėjo pakeisti savo pavadinimą, kad nebūtų siejamas su nacių esesininkais. Nuo 1991 metais šis gamintojas netgi išleido greičiausią serijinį gamybai skirtą modelį pasaulyje pavadinimu XJ220. O tas gamintojas, aišku, yra Jaguar. Na, o Jaguaras, kurį išbandome šiandien, vadinasi XF. Jis pagamintas 2013 metais, po kapotu 3 litrų darbinio tūrio dyzelis V6 su 240 arklio galių. Varantis ratai galiniai, bet yra ir visų varomų ratų pasirinkimas. Pavarų dėžė automatinė, nuo į aplinką išmetamas CO2 lygus 163 gramam vienam kilometrui. Už manęs pirmoji Jaguar XF karta. Jis startavo 2007 metais ir buvo gaminama iki pat 2015 metų. Tiesa, 2011 modelis buvo šiek tiek atnaujintas ir gavo universalo kėbulą, kurį ir matote šalia manęs. Na, o nuo 2015 metų jau gaminama antroji karta, kurią faceliftinta ir dabar galima įsigyti naujų Jaguaro pardavimo vietose. Šis modelis per 8 gamybos metus turėjo 14 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias bus 2,2 litro darbinio tūrio dyzelis su 163 arklio galio. Tuo tarpu pats galingiausias – benzininis 5 litrų V8 su net 550 arklio galių. 2010 metais atliktose Euro NCAP saugumo testuose šitas automobilis pasirodė neidealiai, nes gavo vos 4 saugumo žvaigždutės iš 5. Prasčiausiai automobilis apsaugo pėsčiuosius esančius kelyje. Autoplius.lt portale šių automobilių skelbimų yra ganėtinai nemažai. Aišku, pagrinde dominuoja dizeliniai modeliai, bet galima rasti ir benzininių. 2011 metais atnaujinta modelio versija bent jau man atrodo gerokai geriau nuo ne faceliftinto modelio. Iš esmės pasikeitimai nedideli. Susiūrėjo žibintai ir elementariai pasikeitė šiek tiek kapoto formą. Atrodo, reikia tiek nedaug pasikeitimų, o automobilis atrodo gerokai geriau. Automobilio ilgis 4 m 97 cm. Gan ilgas, bet tas dydis pakankamai įprastas prabangiam sedanui ar universalui. Aukštis nuo žemės 13,5 cm nėra jau taip daug, pagrindą teks rinktis atsakingai. Turime štai tokią gražią Jaguar sidabrinę apdailą priekyje. Turime daug chromo aplink tamsintus langus. Universalas mūsų keliuose sutinkamas ypatingai retai. Na, o gale turime spoilerį, milžiniško chromo juostą, kačiuką ir du tikrus duslintuvus. Interjeras, kaip ir priklauso Jaguarui, tiesiog dvelkia prabanga. Turim šį kartą neįprastai daug spalvų, turim šviesiai rudas lubas, grindis ir sėdynės, turim tamsiai rudą centrinės konsolės viršų ir vairą, turim daug medžio apdailos ir milžinišką sidabrinę juostą per vidurį. Na, ko gero, salonas skirtas ekstravagantiškus interjerus mėgstantiem vairuotojam. Bet kokiu atveju pasižiūrėkim į detalių kokybę. Na, sakykime, neblogai durysi, kur dedu alkūnės. Minkštumų yra, šitoj, aišku, vietoj gerokai minkščiau negu ant durelių. Čia situacija irgi ne pati geriausia, bet tikrai ne pati blogiausia. Ir man patinka, kad šitoj vietoj nėra kažkokios tai labai kietos plasmasės. Čia irgi pakankamai minkšta ir švelnu. Kaip surinkimas? Kaip turbūt girdit, turim traškutį. Dabar pereikim prie sėdynių. Tai jos šviesios, tai greitai išsiteps, to pačiu jos odinės, tai lengvai nusivalys. Jos pakankamai minkštos, jaučiuosi, lyg turėčiau labai daug vietos, šiek tiek prilaiko iš šonų, nors slidžios ir operatorius gale jau slidinėjo važiuodamas. Valdomas elektra, turi atmintį, šildomas, na, iš esmės net nelabai turi kur kabinėtis, viskas čia gerai, plus nemažai padėčių turi ir elektra reguliuojamas vairas, tai ko gero patogią poziciją surasti nesudėtingai, nepaisant to esat didelis ar mažas. Multimedijos ekranas 7 colių įstrižainės, ne pats didžiausias, bet iš tikrųjų dydžio pakankamai užtenka. Čia rasit visą pagrindinę reikalingą įrangą, tai reiškia Bluetooth telefono sąsaja su laisvų rankų įranga plus galimybę klausyti savo muzikos, čia yra navigacija, keletas nustatymų. Aišku, 2013 metais pagamintame automobilyje Apple CarPlay Android Auto sistemų dar nėra, bet turint omeny gamybos metus, tai raiška iš tikrųjų yra labai gera.
Kita vertus, greitis netoks jau ir geras. Na, dabar pažiūrėkim į galinio vaizdo kamerą, įsijungiam atbulinį. Na, kamera tikrai yra. Yra juostos, kurios sukiojasi sukant vairą, kas truputėlį padės parkuotis, bet raiška įspūdingai prasta ir beveik nebejoju, kad naktį būtų dar blogiau. Klimato kontrolė dviejų zonų, tokie bus jau standartiniai tokio prabangaus automobilio komplektacijai. Pagrindinės funkcijos tai yra temperatūra ir pūtimo intensyvumas reguliuojasi štai čia fizinių mygtukų pagalba, pakankamai paprastai, bet jeigu norės išplėstinių nustatymų, teks rinktis papildomo klimato kontrolės meniu ir tada nusistatyti jau ką reikės papildomą. Ne pats lengviausias valdymas, bet tikrai ne pats sudėtingiausias. Na, o šiame modelyje esantis automatiškai atsidarantis ortakiai, dar viena detalė suteikianti jam prabangos. Na, štai čia viduryje dar yra papildomų mygtukų, su kuriais, pavyzdžiui, galima pasirinkti važiavimo režimą, išjungti antipraslydimą ir aišku, čia taip pat yra ir start-stop mygtukas, kurį paspaudus, pažiūrėkit, kaip gražiai išlys pavarų ratukas. O dabar trumpai apie vairuotojo ekraną, tai jis nėra skaitmeninis, visgi bent jau man atrodo labai prabangiai ir elegantiškai. Kairiai spidometras, dešiniai tachometras, o viduryje dar yra ir borto kompiuterio ekranas su pagrindine važiavimo informacija, kuris valdomas vos vieno ant posūkio rankenėlės esančio mygtuko pagalba. Na, o pats vairas, neskaitant to, kad yra kaip minėjau išskirtinės spalvos, apsiūtas oda, pakankamai malonus lietimui, toks platus, didelis, bet man gražus ir elegantiškas ne tik vairas, bet ir net patys multifunkciniai mygtukai, kurie, na, tokie, sakykime, išskirtiniai ir tikrai gražus. Kairiai pusėje valdomas multimedijos ekranas, dešiniai pusėje valdomas autopilotas. Na, dabar dėtuvės. Kairiai vairo pusėje mano mėgstamos dėtuvėlės nėra. Durise yra po dėtuvę, bet jinai yra tokia ilga, bet ne per daug plati, tai žodžiu, labai daug daiktų čia tikrai netilps. Turim nedidelę dėtuvėlę štai čia, kur puikiai telpa du raktai, čia dar turim ir 12 voltų jungti. Man patinka, kad šitos abi dėtuvės užsidaro. Štai čia turim du podelių laikiklius, čia štai tokio gylio, gan nemaža dėtuvėlė su aukso jungtim, USB jungtim ir dar vieno 12 voltų jungtim. Ir turim dėtuvėlę štai čia, kuri atsidaro vos vieno elegantiško mygtuko paspaudimu, bet pati dėtuvė, na, sakykim, tokia gan vidutinio dydžio. Na, dabar apžvelkime vietos kiekį gale. Tai prieky sėdžiu labai patogiai, taip kaip vairuoju būtent pats aš. Keliam vietos sočiai, pėdom vietos sočiai, jos puikiai palenda po sėdynę, kuri yra žemiausiai įmanomai pozicijai. Na, mano galvai irgi vietos tikrai netrūksta, tai skūstis negaliu. Transmisijos tunelis yra milžiniškas, tai čia perlipti tikrai, tikrai nėra dovanėlė. O atvirai pasakius, ir vidurinė sėdynė ganėtinai kieta ir čia sėdėti tikrai, tikrai nenorėčiau. Toliau, turim porankį su dviem podelių laikikliais, kuris pakankamai minkštas. Turim Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimus, iki kurių prieiti labai sudėtinga, bet bent jau jokių dangtelių, kuriuos galėtume pamesti, čia nėra. Turim kabliuką, tiksliau, du kabliukus ir langą, kuris atsidaro ne iki pat apačios, bet situacija nebloga. Bagžinės talpa 550 litrų ir praktiškai tokia pat kaip ir pas konkurentus. Audi A6 565 litro, penktas BMW 560 litrų, žodžiu, iš esmės nieks neskeičia. Bagžinės dugnas yra trigubas. Čia turim vieną lygį, čia turim antrą lygį, kur galima susidėti kažkokių tai daiktų, ir čia turim trečią lygį, kur talpinsit viską, kas netelpa antrajame lygyje. Toliau turim kišenėlę dešiniai pusėje, turim labai patogią atsidarančią dėtuvę kairiai pusėje, kurios nebeuždarinėsiu. Turim tvirtinimų iš abiejų pusių, kurios galima paslinkti pirmin ir atgal ir pritvirtinti kažkokį tai sunkų krovinį. Sėdynės atsilenkia poros svirtelių patraukimu ir plus turim kabliukų pirkinių krepšeliam. Tai žodžiu, viskas neblogai. Na, o dabar pereikime prie problemų. Pirmoji iš dažniausiai pasitaikančių šio automobilio problemų – problemos su padangų slėgio davikliais. Dėl korozijos jie kartais tiesiog nustoja veikti. Tokių modelių savininkai kaip viena iš automobilio problemų minėjo greitai nusidėvinčias galinių stabdžių trinkeles. Jų keitimas kainuoja brangiai. 3 litrų darbinio tūrio dizelinius variklius turinčiose modeliuose pasitaiko kietųjų dalelių filtro daviklio gedimų. Tačiau atsiradus šiam gedimui teks keisti tik daviklį, o ne visą filtrą.
Taip pat pasitaiko pavarų perjungėjo gedimų. Pavaros permetimas tampa gerokai sunkesnis. Atsiradus šiam gedimui teks keisti visą pavarų valdymo modulį. Šiam modeliui taip pat dažnai genda stabilizatoriaus įvorės. Apie šį gedimą indikuoja nemenkas trenksmas girdimas iš pakabos, kai pervažiuojate gulinti policininką. Taip, išvažiavom į kelią ir atvirai pasakius, tikėjausi, kad šitas automobilis, kas liečia valdymą, bus na, toks tiesiog tingus, kaip dauguma didelių, prabangių, patogių sedanų, kaip, sakykime, E-klasės Mersas. Ir džiaugiuosi, kad aš klystu šitoj vietoj, nes automobilio valdymas pakankamai aštrus, jis man suteikia pasitikėjimą, automobilis stabilus, posūkyje kėbulas, na, stipriai nesuvirsta ir duoda pasitikėjimo vairuotojui. Kokybiško vairavimo prideda, aišku, ir galiniai varantis ratai, ir teisingi stabdžiai, nes jie pakankamai jautrus, bet jie reaguoja ne tik tai, kaip stipriai jūs paspaudžiat stabdžių pedalą, bet ir kaip staigiai paspaudžiat. Kuo staigiau paspaudžiamas stabdžių pedalas, tuo stipriau automobilius stabdo. Jeigu paspaudžiat švelniai, ir stabdot švelniai. Toks stabdžių pedalo jautrumas padeda greičiau sureaguoti ekstremaliuose stabdymo situacijose. Na, o ko tikėjausi, tai maksimalus komfortas. Maksimalaus komforto bent jau mieste tai tikrai nėra, nes važiuojant nedideliu greičiu, per gilesnės duobes, per gulinčius policininkus važiuoklė tokia pakankamai grubi ir toks šioks toks smūgis kėbului visgi jaučiasi. Aišku, išvažiavus į užmiestį padinus greitį, komforto lygis padidėja ir viskas tampa gerai. Ir iš tikrųjų, ko gero, tokie modeliai ir skirti tam, na, Grand Tourui, tokiam tolimesniam važiavimui, komfortiškam, kam jis yra ir pritaikytas. Pavarų dėžė 8 pavaras turinti mūsų modelį automatinį, veikiant pakankamai gerai, pavaras jungiasi švelniai. Išskyrus vieną problemą, kurią įvardinu dažnai, tai starto metu arba iš eigos vadinamas, jeigu norėsit staigiai akceleruoti, bus tam tikras bent jau sekundinis atsilikimas. Po to viskas labai gerai, pavaros jungiasi, kaip minėjau, švelniai ir jokių problemų nebelieka, bet startinis momentas yra. Fakto dėlė, toks automobilis gali turėti ir 6 pavarų dėžę, ji taip pat gali būti 6 pavarų automatinė arba 6 pavarų mechaninė. Aišku, rekomenduoju rinktis automatinę. Na, kas liečia sąnaudas, toks automobilis važiuojant pakankamai ramiai Vilniaus mieste jums apie 9-10 litrų 100 km, turint omeny, kad po kapotu 3 litrų dizelinis V6, nelabai galima pykti dėl tokių sąnaudų, visgi plus tai yra prabangus automobilis. Jeigu patinka modelis ir norite važiuoti taupiau, darykitės į 2,2 litro darbinio turio dizelis, kurie yra ne tik taupesni, bet ir šiek tiek naujesni varikliai. Kas liečia matomumą, tai prieky viskas labai gerai, veidrodžiai dideli, taip pat mūsų išbandomo automobilio komplektacijai yra ir aklosios zonos indikatorius, kas padeda daugiau eismo pastebėti esančio aplinkius. Prieky viskas gerai, veidrodėlis vidurinis kabo aukštai, tai praktiškai kur kabinėtis neturiu. Tuo tarpu galinis langas pakankamai siauras, man truputėlį trukdo tiek galinių sėdynių galvos atlošai, tiek labai labai stori statramšiai. Yra ir šoniniai langeliai gale, bet jie iš tikrųjų na, labai daug matomumo nesuteikia, tai išvažiuoti į intensyvų eismą kartais gali būti šiek tiek sudėtinga. Na, o garso izoliacija gera, kiek aišku ji gera gali būti, bet variklis dirba pakankamai tyliai. Daug garsų už lango nesijaučia, negaliu sakyti, kad duodu 10 iš 10, truputėlį veiksmas už lango girdisi, bet bent jau su kolega galim kalbėtis pakankamai ramiai ir tyliai. Taigi, ar verta pirkti Jaguar XF? Na, automobilis tikrai prabangus ir tikrai neblogai valdomas, bet iš kitos pusės nėra jis nei įspūdingai praktiškas, nei įspūdingai komfortiškas. Mano patarimas, jeigu ieškat tokio modelio savo, pasidarykit į pagrindinius konkurentus, jeigu jie nepatiks, ateikit pas Jaguar. Nu, aš jau šiandien atsisveikinu, kaip visuomet dėkoju visiems, kad žiūrėjot. Konkurentus šiuo metu matot ekrane, o šiaip priminsiu, kad palaikintumėt, pasubscribintumėt ir pašėrintumėt. Iki!